Margeris Normantas iš vidutinio nuotolio nuo lentos. Margeris Normantas nuo... Veikiausiai vietoje Edgaro Staniorio. Normantas. Štai to. Taškas į tašką Šakiuose. Į pusėje ketvirtasis kėlinys. Normantas kabina kamuolį virš lanko. Ta kamuolį... Pirmauti, jeigu sėkmingai sureks šią ataką. Margeris Normantas visiškai laisvas. Stanionis lysteli. Margeris Normantas... Pata savojų krepšių. Margeris Normantas. Dar vienas jo tritaškis nuo lentos. Pataiko Margeris Normantas. Praleidžia Giedraitį. Giedraitis Pipirui. Pipiras negali pataikyti iš toliau. Normantas tikrai gali ir tai daro dar kartą. Tildinamas.